Давайте отъезжем, а? Для этого нужно как-то шерчо, как гора. И мы сдашим уж бандитцам Курт Машина. В сторону машините. Пьема стартас бус машиной. И шерчо пожарясим, как курсис. Как родис машиной. Шерчо той пожарясим. Отводим сарбой билетука. Ну, стоит моя машина, солнце, турбут, щилус, валить не реки, не обсникта. Отдаем, дворец на лобой пришали. Ва. Žiūrėsim, kas čia gausis dabar. Oi, mano pirštinės. Kaita. Žiūrėsim, kas čia gausis. Viskas atsidaro. Ir saulė stovi, tai... Bus niekas neprišalė. O, kilmėtai kaip kalos. Prišalė. Pasižiūrėsim, kiek čia to šalčio rodo. Na, saurė kai duoda į akis. Čia ta kamera nesusifokusuoja. Kad šitą biškį noriu. Gal pamatysim iš startą. Nu, kiek čia tu šalčio randama. Minus 3 tik tai. Gal prie saulė. Tiek, kad realiai tai minus 9. Nu ką bandom. Akis mašyla. O. Užsikūrė mano. Užsikūrė. Mūsų pečiukus. Pašildyti sėdynės reikia. Ну ка, то у меня...